Seime vyko nacionalinė mokomojo Europos parlamento sesija. Tarp priimtų rezoliucijų ir dėl situacijos Ukrainoje bei informacinio saugumo užtikrinimo. Mokomasis Europos parlamentas – tai Europos parlamento simulacija, kurioje moksleiviai keičiasi žiniomis, mokosi, šimtams jaunuolių suteikiama galimybė plėsti akiratį ES politikos klausimais. Lietuvai reikia jaunų žmonių jau dabar, galinčių aktyviai įsitraukti į visuomeninį ir politinį šalies gyvenimą. Tai savo sveikinimo kalboje jauniesiams sesijos dalyviams pabrėžia Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė, išreiškusi viltį, kad ne vienas iš čia susirinkusių moksleivių ateityje pasirinks politiko, diplomato kelią ir bus rimta pamaina šiandieniniams politikams. Jūs, jaunoji karta, turite kitokį požiūrį, drąsių idėjų, reikšmingų įžvalgų ir savaip žvelgiate į savo valstybės ir pasaulio aktualijas bei įvykius. Turite savo ateities matymą, turite savo dabarties matymą. Ir tai yra labai svarbu jums augant, tobulėjant kaip asmenybėms. To kitokio požiūrio, kitokios pareigos bei įžvalgų ir reikia Lietuvai, kad bendradarbiaudami kartu galėtume nuosekliai kurti bei kryptingai gyvendinti patikimos, saugios, konkurencingos ir patrauklios valstybės viziją. Šį kartą sesijoje dalyvauja per 100 jaunuolių iš Lietuvos bendrojo lavinimo mokyklų. Mes turim dalyvių tikrai pradedant Žemaitijos kraštu, tolimiausių, Mažeikių Plungę ar Klaipėdą ir baigiant, aišku, vilniečiais, kuriems čia atvykti į Seimą yra ne per toliausiai. Taisyklės yra, žinoma, tokios elementarios, aš sakyčiau, kalbant, jeigu kalba vienas delegatas, kiti turi klausyti, nekelti savo kortelių politinių grupių, atitinkamai nekalbėti su kitais, nesinaudoti mobiliaisiais telefonais. Jaunuoliai paiso šito mūsų vadinamojo gražiojo kodekso arba taisyklių kitaip. Tai taip, aprangos kodas yra privalomas būtent plenarinio posėdžio metu, kada vyksta darbas Lietuvos Respublikos Seime, bet tas, manau, yra jaunuoliams iš kitos pusės ir smagu ir patiems apsirengti ir jaustis tikrais europarlamentarais ar tikrais seimūnais, jeigu šiuo atveju dirbame Seime, būtent dėl tos aprangos. Čia yra galimybė tau atsiskleisti ir išbandyti save, suteikti savo įvairius iššūkius. Taip pat čia yra galimybė susipažinti su protingai žmonėmis iš įvairiausių Lietuvos miestų, taip pat ir iš Europos miestų, jeigu patenki tarptautinę sesiją. Ir taip pat tai yra galimybė save lavinti visapusiškai. Sakykite, kiek metų jau dalyvaujate, ar pirmą kartą atvykote? Ne pirmą kartą, dalyvauju jau 3 metus ir manau, tai yra kažkur 10 mano sesija ir aš šitoje sesijoje esu pirmininkė, viena iš pirmininkių. Mes diskutavome dėl skurdo mažinimo ir darnaus vystymosi pasaulyje, tai koks turėtų būti ES vaidmuo šioje srityje. Tai ką nusprendėte? Tai mes nusprendėm, kad prioritetinės sritis vis dėlto yra švietimas, aplinkosauga ir korupcijos mažinimas, nes tai yra kertiniai dalykai, dėl ko skurdas vis dar nėra efektyviai sumažintas. Šioje sesijoje dalyvauju jau 7 kartą, turiu omeny apskritai metę. Nacionalinė yra mano antroji ir taip pat esu šios sesijos užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Kuo man patinka ši veikla, tai galima sakyti virusas, kuris nėra piktybinis, o yra kaip tik labai socialus virusas, per kurį susipažįsti su iš visos Lietuvos atstovais. Ir labai tikrai yra smagu, kai tu gali susipažinti su, pavyzdžiui, kokių Telšių gimnazijos atstovais arba Rietavo. Ir ta prasme, tu pamatai, kad kiekvieno mažo miestelio žmogus yra tikrai iniciatyvus ir ne ką mažiau žino už, pavyzdžiui, didmiesčių miestų žmonės. Tai yra tikrai labai džiugu, kad ir net kaimelių mokiniai yra ne ką mažiau aktyvus negu Vilniaus ar kitų miestų didelių. Jaunieji delegatai aptarė pozicijas dėl informacinio saugumo užtikrinimo, interesų grupių veikimo ES valdymo sistemoje, situacijos Ukrainoje. Ką jaunuoliai pasisako, žinoma, jie pasisako už griežtesnį ES reagavimą, tai yra žaibiškesnį. Pagrindinė ir mintis yra rezoliucijoje pateikiama, kad jie pasigėdo ES griežtesnio balso. Atitinkamai jie palaiko 3. sankcijų paketą, bet taip pat ragina neužmigti, reaguoti apie galimybę įvesti netgi 4. sankcijų paketą. Nacionalinė mokomojo Europos parlamento sesija organizavo viešoji įstaiga Europos namai. Projektą remia Švietimo ir mokslo ministerija ir Europos socialinio fondo agentūra.